startavo bei finišavo ralis aplink Lietuvą 2011. Tai jubiliejinis jau 80-asis tarptautinis ralis Lietuvos Respublikos prezidentės taurei laimėti. Stengiamės, kiek įmanoma, atkartoti trasą, tą pačią, kuri buvo 31 metais, prieš 80 metų. Na, ne visai, kadangi tada Vilniaus nebuvo. Tai va, ir visi apvažiavo, buvo ir papildomų rungčių įdomų ir galėjo dalyvauti visi, kas nori. Ir vis dėlto, kada jau virš 120 dalyvių, tai čia Lietuvoje, ko gero, nėra buvę. Mes patenkinti dalyvių skaičiumi šiais, sakykime, dar vis besitėsiančio sunkmečio metais, tai yra neblogai, kadangi tai yra brangus sportas, reikia daug lėšų, reikia paruošti automobilius, motociklus, važiuoti virš 1000 km, gyventi tomis dienomis, viešbučiai ir panašiai, vis dėlto tai yra nemažas išlaidos, todėl skaičius yra neblogai. Daugiau nei 100 dalyvių iš Lietuvos bei užsienio su savo automobiliais ir nedvejais motociklais buvo pasirengę veikti daugiau nei 1000 km trasą, greitų mini ruožą Nemuno žiedę bei slalomą. Per 3 dienas lenktynininkai atkartojo pirmojo 1931 metais rengto ralio aplink Lietuvą maršrutą. Lenktynininkai aplankė Kauną, Zarasus, Rokiškį, Biržus, Šiaulius, Telšius, Klaipėdą, Tauragę, Jurbarką ir Marijampolę bei Alytų finišą kirtę Vilniuje. Ralio dalyviai varžėsi 7 klasėse, iš kurios gausiausia yra sporto meistrų ir teisėjų veteranų grupė. Vairuojantis Volgas, Pobedas, Moskvičius bei kita senovinė technika. Finišą pasiekė daugiau nei pusę dalyvių finišavę prie prezidentūros Vilniuje. Aplink Lietuvą va šitos prezidentės tauriai laimėti, tai teko važiuoti dar ir sovietiniais laikais. Bet praeitais metais jau turim tokį trofėjų prezidentės taurę. Šįmet pasirodo sūnus greičiau už tėtį važiuoja. Toj mašinai sūnus mano. Turėjom visokių techninių gedimų, kovojom su tėvu sekundę, bet pernai jisai taurę, šiemet mes prasidešim. Kelintas jums šis ralis? Ai, mes vis pavažiuojam tas kelis ralius. Šitą ralį suvažiavęs aplink Lietuvą gal kokį 4 kartą. Tiesiog norėjosi pagerbti senelį. Ir ralis šitas yra ypatingas, jam sukanka 80 metų. Ir nuo šito ralio prasidėjo visa Lietuvos automobilių sporto istorija. Senelis 2 kartus laimėjo šitame ralyje. Ir nusprendėm jį pagerbti ir, vat, kaip matote, vežamės ir jo portretą. O ralis suteikė labai daug gražių emocijų ir, vat, dabar laukiam finalo. Ir šiandieną bus įteikta taip pat prezidentė. Šventinė taurė šio ralio nugalėtojams. Arminu Markevičiumi džiaugiasi Lietuvos automobilių sporto federacijos. Ralio dalyvių įskaita. Valgė, negėrė, bet viską atiduodam mašinai. Pažiūrėkit, aš ne pančiakų neturiu. Nu taip. Tai va mano draugas, Tarybų sąjungos čempionas Norkus Vladas. Ir jūs esat vairuotojas ar skaitytojas? Tai mane privertė būti skaitytoju. Aš neskaitytojas šiaip. O jums patiko? Per jėgą. Mano treneris pritraukė. Aš važinėjau krosą daug metų ir dabar jau nebevažinėjau, tai ponas Barkausas pritempė ralį važiuoti. Čia tokia kaip tradicinis tas ralis. Čia, tai daugiau tai tas sportas skaitytojų, rašytojų. Silpnas sportas skaitau. Silpnas. Tai. Iš tų dalyvių esančių čia sakot, kad silpnas, o krosas stipresnis. Taip, ten yra daugiau teisybės. Visi mato startą, visi mato finišą. O čia rašytojų dalykas.